dabar yra po 4-5, ir mes paliekam palangą iki kitos vasaros. Baisiai lyja šunys. Čia važiuojam. Sustojom kolonkiai, bet aš nelipsiu. Čia neįmanoma išlipti. Čia viena eilė. Lina, galiu greikį čia palaikyti. Antra eilė. Ir dar trečia eilė. Priekį. Čia Lukas. Lukai, ką nori pasakyti? Matai, Andriu. Nu va, nu, viskas man. Video. Blemba, viskas Linai pasakė. Kau vieną ir aš gau. Čia va tas siuntinys, bet negalim rodyti, nes taip adresas. Ok, viską pajungiau, turėtų veikt. Apa! Success. Opa, vakarienį. Ką nors, Andriu? Aš jau ir aš jau pasidėsiu. Mūsų vaidina? Šiandien vlogas nebuvo toks pats ilgiausias, tai sugalau trikšotų padaryti. Let's go! Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pradėjau su 6 kamuoliukais, liko 2. Super. O dabar... Ačiū, kad žiūrėjau šitą video. Kitas video rytoj.